neįveikiamų barjerų turbūt sunku pastatyti. Manau, kad įveikiama būtų, bet tai užtruktų didelį ilgą laiko tarpą ir mums būtų galimybė greitai sureaguoti į incidentą. Šiame valstybės sienos apsaugos ruože situacija yra ženkliai pagerėjusi. Kaip ir minėjau, kad pradedant rengti ir įrengus jau esamą kliūtį, neteisėti migrantai renkasi jau kitus valstybės sienos ruožus, kur dar tokios sistemos nėra.